bet pirmoji eilėje tai mums rūpi reikalai ir jūsų varžybos čia Lietuvoje. Jeigu turėsim progos, kada nors mes tikrai pasidalysim įspūdžiais ir mintimis iš tolimo Los Andželio, kur mūsų Lietuvos delegacija ten laimėjo 9 aukso, 6 sidabro ir 2 bronzos medalius. Mes ten dalyvavome 5 sporto šakų varžybose, dėja dėl tolimos kelionės mes negalėjom nuvežti krepšininkų. Bet mes susidarius galimybėmis, kada vyks čia arčiau Europos čempionatai, mūsų mes tikrai Lietuvos krepšinio rinktinės išvežom į varžybas ir pasižadu, kad ir ateinančiais metais mes tai padarysim. O dabar tikrai iš viso širdies dėkoju organizatoriam, direktoriui Gintarui, visam kolektyvui, Romui, kuris tikrai padeda daug energijos ir jėgų, kad šitos žaidynės krepšinio varžybos būtų iškilmingos, gražios ir tvarkingos. Sėkmės jums visiems. Žaidėjas šiandien jis vadovaus mūsų priešams iš Kupiškio. Tai Arvydas Baziukas. Pagerbinkite dviejų gerų varžybų visiems, sportinio pykčio ir kad nebūtų nė vienos traumos. Taip pat visiems sėkmės. Ačiū, ačiū, paplojam, dovanų. Atvežiau futbolo kamuolį. Linkiu, kad ir futbolas gyventų skiemuose, o šiaip visiems draugiškų startų ir tegu laimi draugystė. Sėkmės. Ačiū.